Labas vakaras, apie ketvirtadienį mūsų rajone pasirengusios informuoti krašto naujienos. Štai kokias temas gilinosi mūsų reporteriai. Dotnuviškė senolio žudikas teisme, plinta bulvių maras, konservų fabrikas supirks 900 tonų agurkų, kremavimo paslaugoms nauja kainodara, vasara trūksta kraujo donorų, Kalnaberžės stovykloje vaikai kepia bandas, atostogaudamas berniukas dresuoja paršelius. Žiaurų nusikaltimą Dotnuvoje įvykdęs recidivistas iš Šiaulių atvesdintas į teismą. Jam paskirta griežčiausia kardomoji priemonė. Dimitrijaus Kuprianovo reportaže išskirtiniai kadrai. Senolė nužudęs šiaulietis vakar pavakare atvesdintas į teismą. Teismas įtariamajam skyrė griežčiausią kardomąją priemonę suėmimą 2 mėnesiams. Teismas atsižvelgė į tai, kad įtariamasis 3 kartus teistas. Nutartyje pažymi, kad teistumai yra neišnykę, nusikaltimai įvykdyti bausmės atidėjimo laikotarpiu, tai rodo, kad asmuo yra linkęs nusikalsti. Įtariamasis padarė labai sunku smurtinio pobūdžio nusikaltimą. Įtariamasis apklaustas iki teisminio tyrimo teisėjo pripažino padaręs minėtą nusikaltimą, gailėjosi dėl to, ką padarė ir teigė nenorėjęs žudyti garbingo amžiaus moters. Tyrimo metu buvo išsiaiškinta, kad buvo ir kitų asmenų, kurie įtariamajam suteikė informacijos, kad pas senolį yra vertingų daiktų, kad ji gali turėti nemažai pinigų. Tie asmenys jau nustatyti ir bus patraukti atsakomybėn. Dabar jau aišku, kad iš Šiaulių į Dotnuvą automobilį įtariamasis atvyko specialiai dėl šios vagystės. Kraupų nusikaltimą galimai įvykdžiusiam asmeniui yra pateikti įtarimai dėl plėšimo ir nužudimo iš savanaudiškų paskatų. Už tai įstatymas numato laisvės atėmimo bausmę nuo 5 iki 20 metų arba laisvės atėmimą iki gyvos galvos. Plinta bulvių maras, mokslininkai įspėja, kad ši liga greitai sunaikina pasėlius ir pažeidžia gumbus, tokios bulvės ar uoduose jums pūti. Kaip kovoti su bulvių maru, domėjosi Lina Pranskevičiūtė. Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro žemdirbysės instituto darbuotojai bulvių pasėliuose jau aptiko bulvių maro židinių. Šios ligos poros plinta itin sparčiai, oro sąlygos tam labai tinkamos. Esant tokiam meteorologiniam sąlygom, kai lietus palyja, kai naktim laikosi didelė drėgmė, rūkas, dirvoje pakanka drėgmės, tai bulvių maros kaip liga plinta itin sparčiai. Jeigu ir toliau vyraus tokios sąlygos meteorologinės, kaip kad dabar pastarąsias kelias savaites vyrauja, tai bulvių laukas nudžius nuruduos per 2 savaites. Minėjote, kad bulvių maras nudžiavina bulvienojus, o ar pažeidžia pačius gumbus? Taip, pažeidžia. Ir labai svarbu tas dalykas, kad kai pažeidžia lapus, tai lietaus pagalba sporos patenka ant gumbų ir tos bulvės yra nukastos ir pažeistos bulvių marų, patenka į sandėlius ir tiesiog sandėlijos irgi padeda pūti. Tai ir toliau gadinama mūsų produkcija. Bulvių maras dažniau aptinkamas nedideliuose ūkiuose, kur nėra taikomas sėjomaina. Norint apsaugoti bulvės nuo maro, geriausia augalus nupurkšti fungicidais profilaktiškai. Tik reikėtų purkšti, kai nelyja. Specialistai sako, kad labai svarbu mokėti atpažinti bulvių maro požymius. Bulvių maro požymiai gana lengvai atpažįstami. Tai ant lapo susidaro tokia ruda dėmė, o kitoje lapo pusėje aplinkta ruda dėmė matosi baltas pukelis. Šie požymiai pasireiškia praėjus kelioms dienoms po užsikrėtimo. Tad bulvių pasėliuose pastebėjus pirmuosius bulvių maro požymius reikėtų nedelsiant naudoti apsaugos priemonės. Nesustabdžius ligos, maras gali atnešti daug žalos. Jeigu sparčiai plinta bulvių maras, tai tiesiog bulvių derlių gali sumažinti per pusę. Kitos naujienos. Kėdainių konservų fabrikas pradėjo agurkų supirkimo sezoną. Bendrovė planuoja supirkti 900 tonų agurkų ir paruošti 2 milijonus produktų. Kėdainių konservų fabrike verda darbas. Bendrovė pradėjo agurkų supirkimo sezoną. Šiais metais fabrikas ketina perdirbti 900 tonų žaliavų. Kokybiškai produkcijai pagaminti bendrovė superka tik griežtus standartus atitinkančius agurkus. Gamybai stengiamės naudoti šviežius lauko agurkus. Lauko agurkai yra žymiai geresni, ta prasme, todėl, kad jie yra traškus. Kiekvienas pirkėjas nori kokybiškos. O tą kokybę, kad išlaikyti, mes turime laikytis tam tikrų standartų.
Stengiamės pirkti kokybiškus agurkus, tai yra, jie turi būti be žiedelių, neturi būti koltelių, neturi būti peraugę, turi būti nesuvytę, turi būti atitinkamo dydžio, nuo 6 iki 9 cm ir diametras turėtų būti nedidesnis kaip 3 cm. Ūkininkai stengiasi, laikosi tų reikalavimų ir galime tuo labai pasidžiaugti, kad šiemet kilame į dar aukštesnį kokybės lygį ir tikimės, kad išmoks ir ūkininkai dirbti ir mes labai džiaugsimės tokią kokybę žaliavos. Fabrikui agurkų reikia labai daug, o standartus atitinkančio žaliavos vietiniai augintojai užtektinai pasiūlyti negali, tad fabrikui tenka agurkų įsigyti ir iš užsienio. Žaliava yra perkama įvairiai, labai priklauso nuo pačios žaliavos kokybės, nuo laikmečio ir nuo pasiūlos, tai lemia ir kaina, ir kokybė. Perkame ir iš vietinių gyventojų, ir atsivežame iš kitų šalių. Vietiniai gyventojai turi mums pristatyti tokią žaliavą, kad jinai atitiktų mūsų standartus. Kadangi mes gaminame ne vienodą tarą, jie turi būti mums standartinis dydis, dėl to mes renkamės ne vien vietinius gyventojus. Kad fabriko produktai būtų ne tik skanūs, bet ir saugus, bendrovė diegia modernias technologijas. Visi gaminiai bus skenuojami. Tai bus įsitikinta, kad technologinių procesų metu į gaminį nepateko jokių pašalinių priemaišų. Bendrovė didžiuojasi pirkėjams galėdama pristatyti net 12 marinuotų agurkėlių rūšių. Šie gaminiai fabrikui neša pripažinimą. Mūsų populiariausi ir geriausiai žinomi agurkai yra geras vaizdelis. Taip pat mūsų klasikiniai marinuoti agurkai dar 98 metais laimėjo metų gaminio aukso medalį. O naujausias produktas yra jubiliejiniai agurkai, kurie buvo išleisti fabriko jubiliejaus proga ir kurie 2015 metais taip pat laimėjo Lietuvos metų gaminio aukso medalį. Kėdainiečių gaminami agurkai įtinka ir kaimyninių šalių, ir Europos, ir net tolimųjų kraštų gyventojų skoniui. Kėdainių konservų fabriko agurkai yra populiarūs ne tik Lietuvoje, bet ir iš Lietuvos ribų. Mes juos eksportuojame tik į tokias Europos šalis kaip Latvija, Didžioji Britanija, Vokietija, tačiau net į tolimiausius kampelius – Amerika, Kanada, Japonija ir kitas pasaulio šalis. Taigi marinuoti agurkai yra tas produktas, kurio Kėdainių konservai gali didžiuotis. Iš šių mečio agurkų derliaus fabrikas skaičiuoja paruošiantis apie 2 milijonus gaminių. Kėdainių krematoriumą valdanti bendrovė K2LT nuo rytojaus Liepos 15 dienos pradės taikyti naują kainodarą. Vienintelėme šalyje Kėdainių krematoriume per metus yra kremuojama apie 3,5 tūkstančio mirusiųjų palaikų. Lyginant su kitų miestų gyventojais, kėdainiečiai yra vieni aktyviausiai besirenkančių kremavimo paslaugą. Todėl krematoriumą valdanti bendrovė K2LT nuo Liepos 15 dienos keičia kainodarą, kėdainiečiams sudarydama palankesnes sąlygas. Dabar, kadangi turime technologiją įdiegtą šiais metais papildomą pajėgumą, tai turime rezervą, kurį norime išnaudoti efektyviai. Ir kėdainiečiai, kadangi yra šalia, o mes irgi esame Kėdainiuose, nu, tai norime tiesiog pasiūlyti specialias sąlygas. Tai vat nuo 15 dienos ir taikysime naują kainodarą. Kokios tos sąlygos? Tai yra, pas mes metų pradžioje mes jau buvom paskelbę, kad yra galimybė kremuoti neskubiai, tai yra per 3 paras, kada mes patys parenkam laiką. Tai tos pačios kainos taikomos kėdainiečiam bet kokią atveju. Tada, kada jie nori, per parą laiko, pasirenkat laiką. Tiesiog, kadangi jie vietoj, tai vat norim sudaryti galimybės, kada įmėčiam pasinaudoti šitą lengvatą. Taikant naują kainodarą, kremavimas ir su juo susijusios paslaugos kėdainiečiams kainuos 319,50 €. 319,50 € tai yra kremavimas, kuris yra 157,50 €. Toliau yra susijusios paslaugos ir kapsulės komplektas. Tai yra kapsulė su markiravimu, su žetonu specialiu, tame tarpe yra mokesčiai. Kitų miestų klientams, jei jie pageidauja kremavimo paslaugą atlikti ne vėliau kaip per 24 valandas, patiems pasirenkant laiką iš rezervavimo tinklelio, kremavimas kainuos 315 €, o bendra kremavimo ir su juo susijusių paslaugų bei kapsulės kaina 477 €. Vasarą Kėdainiuose pastebimai mažėja kraujo donorų, paskutinėje donorystės akcijoje dalyvavo vos 5 kraštiečiai. Vasara – metas, kai visi gyvena atostogų nuotaikomis, tačiau nei traumos, nei ligos nesirenka sezono, todėl šiltuoju metų laiku dažniausiai jaučiamas didžiausias donorų kraujo stygius.
Todėl viešosios įstaigos Nacionalinio kraujo centro Panevėžio filialas trečiadienį kvietė į kraujo donorystės akciją, kuri vyko Kėdainių miesto seniūnijos patalpose. Nors mobilus kraujo donorystės punktas veikė nuo 10 iki 15 valandos, tačiau jis sulaukė vos 5 interesantų. Mes kaip ir kiekvieną vasarą susidurėme su sunkumais, ieškodami, laukdami gerų žmonių. Kaip žinia, žmonės serga traumos, avarijos, įvairūs nelaimingi atsitikimai, jie vyksta nuolat. Ir tiesiog mums vasara yra tikrai sunkus metas. Ir labai norėtumėm priminti žmonėm, kad jie nepamirštų, kol jie yra sveiki, kol jie gali. Prieš išvažiuodami atostogų ar tiesiog mėgaudamiesi atostogom, kad restų laiką ir prisimintų, kad jų pagalbos visada reikia. Specialistė ragina kraštiečius nelikti abejingais ir nepraleisti kitų kraujo donorystės akcijų. Mėly mūsų gerieji žmonės donorai, tie, kurie esate dabar, kurie mums padedate, kad mūsų nepamirštumėte ir ateitumėte ir vasarą ir atsivestumėte savo draugų pažįstamų, nes jūsų pagalba vasara yra dar svarbesnė. Rajono bendruomenių stovyklose dalyvaujantys vaikai išmoksta pačių įvairiausių dalykų. Štai Kalnaberžėje jie kepia senovinės bulvines bandas. Kalnaberžės ūkininkės Danutė Šarienė sodyboje 24 smalsūs vaikai. Tai kaimo etninės edukacinės stovyklos Kuparo lobiai dalyviai. Vaikai į Danutės sodybą ir virtuvę sugužėjo ne šiaip sau. Ūkininkė juos moko kepti senovinės bulvines bandas ant kopūsto lapų. Trečius metus iš eilės aš tą darau ir šiais metais yra mano pačios anūkė, toj stovykloje dalyvauja va, ir nu, vis tiek kažkas tai turi juos priimti. Paprasčiausiai mes nu, turim išlaikyti senas tradicijas, turim išlaikyti galų galę meilę vaikam, kažkas su vaikais tai turi dirbti. Nu, aš iš tų, kurie dirba su vaikais. O kaip matote, ar vaikam įdomu, ar jam patinka? Vaikam yra be galo įdomu, tai yra viskas nauja, tai yra neprisiliesta, tai yra naujiena ir vaikam yra be galo tas įdomu, tikrai labai įdomu. Pagrindinis stovyklos tikslas – išmokyti vaikus to, kas šiais laikais jau pamirštama. Etnokultūrinis pažinimas, supratimas savo praeities šaknų per termes, per patiekalus, per amatus, savo krašto pažinimas, priminimas, kad viskas yra nuo žemės. Kas tau labiausiai patinka šiai stovyklai? Viskas. Ir daryti ten maistą, ir žaisti, ir šokti, dainuoti. O tau pačiai įdomu tie senoviniai patiekalai, senoviniai matai? Labai. Kepiam blynus, valgiam labai skanus buvo. O anksčiau esi kepusi tokių blynų? Ne, niekados. Šio bei kitų stovykloje išbandytų senovinių valgių gamybą sužavėjo net ir berniukus. Kepiam bandelės ant laužo. O koks tai yra procesas, kaip jos yra kepamos? Ai, sumingai tešlą tenai, o po to ant pagalio uždedi dar. Vaikai laiką leido pačiose įvairiausiose veiklose, netgi mokėsi siūti skiautinius. Kas tau buvo įdomiausia? Siūti. O ką tu siuvai? Skiautinis. Ir ką iš jų pagaminai, ten buvo kažkoks ar drabužis, ar užtiesalas? Buvo pagalvėlė ir kažkoks šalikas. O ar dar sykį pati ketini siūti? Taip. Šiandien Kuparo lobių stovykla Paberžėje uždaryta koncertų Čiulbėk paukštelą. Žinių pabaigai linksmas reportažas iš Pajeslio. Šešiametis berniukas atostogaudamas dresuoja paršelius. Geriausios vaikų atostogos kaime pas senelius. Ir ne tik Rūgpienių. Neką prasčiau galima atostogauti ir Pajeslyje, Kėdainių rajone. Ypač jei senelių sodyboje apstų naminių gyvūnų ir gyvulėlių. Tuo įsitikinęs šešiametis Tautvidas, kuris atostogaudamas dresuoja paršelius. Kaip sekasi mažyliui, žiūrėkite šį video. Čia Pajeslys ir čia yra paršeliai. Čia kiaulės lyderos. O čia mažiukai. Jie dabar praėsi mamą žiūrėkę. Atsirinkti. O, sakiau, kad jūs nereikia.
va, kupos, visiškai mortas, vai, vai, vai. Vai, ramiai, ramiai, viskas gerai. Tai buvo visi šio vakaro reportažai. Dėkojame, kad rajono įvykius sekate drauge su mūsų televizija. Iki susitikimo ryt.